Taigi, kas labiausiai keitė tavo gyvenimą? Augi pažintys su naujais žmonėmis. Pažintys su sėkmingais žmonėmis. Pažintys su vyrais, kurie yra kažkokiuose srityse profesionalai. Ir turi pažiūrėti, kur investuoti pinigai tau davė didžiausią moralinį, tu prasme, gražą. Na, pirkai kažkada automobilį. Naują gerą automobilį nusipirkai, ne. Investavai sunkiai savo uždirbtus pinigus. Ir kiek automobilis laiko tau davė moralinį pasitenkinimą. Na, pirmas dvi dienas, nu pirmą savaitę, ne, nauja mašina, šakys. Aina, sau traukia gerai, gražiai atrodo, salonas, salonė smagus įdėti. Na, o po to vėliau jau pradedi galvoti apie geresnę mašiną, apie kitą modelį, nes jau tas modelis jau kaip ir atsibodęs jau. Atvažinėjai ir ieškai kitos nusipirkti. O ar mašina padėjo susipažinti su naujomis moterimis? O ar mašina padėjo lengviau tau bendrauti su moterimis? Ar pažiūrėjus tau realiai, ar automobilis padėjo tau lengvai susipažinti su moterimi? Greitai ją suvilioti. Ar automobilis naujas padėjo moterį traukti į ilgalaikius santykius? Abejoju. Galbūt net automobilis pritraukė į tavo gyvenimą ne tuos žmonės, kurių tu iš tikrųjų nusipelnėjai. Žmonės, kuriems rūpi galbūt tavo tik pinigai. Prisimink, kai investavai kažkokį trenerį. Galbūt tai sporto treneris. Galbūt tai saviugdos treneris. Galbūt tai pardavimų treneris, kuris padėjo tavo produktą parduoti. Galbūt tai programuotojas, kuris tau padarė svetainę. Ar šie dalykai tau atsipirko dabar? Ar gavai tą gražą, kurios tikėjaisi? Aš manau, kad tu gavai. Tai kaip ir aš gavau gražą, padaręs šiais metais pačią geriausią savo investiciją. Daugelis pasiekėjų, patrauklus vyras LT, klausė manęs, o tai kur tu, Airinai, investuoji pinigus? O aš investuoju pinigus į ten, kur grįž man graža. Pavyzdžiui, aš investavau pinigus į patrauklus vyras automatinę parduotuvę, bet ne tik automatinę parduotuvę, bet automatinę produkto atrakinimo sistemą ir produkto apsaugimo sistemą. Man reikėjo sistemos, kuri automatiškai priimtų mokėjimą, atrakintų žmogui produktą ir dar tą produktą apsaugotų nuo platinimo. Ir teko man nemažai praeit kančių, kad tai pasiekti, nes iš pradžių aš paėmiau vieną programuotoją, kuriam aš sumokėjau iš karto pinigus ir praėjo 2 savaitės nepadaryti darbai. Praėjo 3 savaitės, nekelia ragelių. Dabar aš jau vardu pavardės neatsiminsiu, bet man tai svarbu jums pasakyti, kad jūs ant jo nepakliūtumėt, nes aš nepagūglinau atsiliepimą apie jį. Aš nepažiūrėjau, ką kiti žmonės apie jį kalba. Ir čia buvo mano klaida. Nes ne jau su vienu žmogumu jis taip pasielgė, o jau vardas pavardė, aš dabar nežinau, galbūt parašysiu po šio video aprašo ar kažkur komentarė, bet atsargiai. Nepadarys man tų darbų, dar teko kažkaip sugebėti gražintis iš jo pinigus. Ir pinigus man pavyko ne visus iš jo susigražinti.
Ir čia buvo daug vargų ir kančių ir aš niekam to nelinkiu. Tada aš ieškojau kitų programuotojų ir man padėjo vienas žmogus, kuris rekomendavo gerą programuotoją, kuris yra dirbęs Amerikoje, kuris yra tikrai geras specialistas. Ir aš esu dėkingas tam programuotojui, nors jau kaina buvo pakankamai aukšta, aš vis tiek į tai investavau. Ir padarė man sistemą. Ir dabar ta sistema man jau atpirko investuotus pinigus. Aš skaičiuoju ne piniginę prasme, bet aš skaičiuoju laiku, nes laikas yra pinigai. Laikas dar net brangesnis nei pinigai. Nes viską gali nupirkti gyvenime, bet laiku nenupirksi, ką tu išnaudoji. Ir man ta dabar sistema sutaupo per dieną mažiausiai valandą laiko. Ir aš jeigu skaičiuoju, jeigu mano valanda 150 litų, tai dabar padauginkim per savaitę, ne, 7 dienos iš 7, tai mes per savaitę turime, ne, virš 1000 litų. Čia aišku dar neatperka tos sistemos tą sumą, ką aš investavau. Bet tarkim, po kažkurio laiko jinai man atsipirko. Ir aš esu patenkintas. Aišku, žinoma, ją reikia dar tobulinti ir mes tobulinsim. Mano manimu, čia investicija buvo mano geriausia. Toliau mano dar viena investicija buvo į sporto trenerį. Ir čia jau man irgi atsipirko, nes aš prieš sporto trenerį svėrė 84 kg. Dabar užsilipęs aš ant svarstyklių svėriu 90 kg. Senos kelnys, kurias pirkau Turkijoje, man yra per mažus. Seni švarkai man irgi yra per maži, tik šitas senasis mano juodas švarkas yra man dar gero dydžio. Taip, investavimas į asmeninį trenerį Algirdą irgi man, sakyčiau, buvo viena geriausių investicijų šiais metais, kadangi jis mane išmokė, kaip reikia taisyklingai rimtai sportuoti. Kad neužtenka sportuoti per treniruotę valandą ir net intensyviai tą valandą. Kad neužtenka sportuoti per savaitę 3 kartus, tai yra vieną sportuoji dieną, kitą ilsiesi, vėl vieną sportuoji, kitą ilsiesi, kaip aš seniau daryti. Ne, per savaitę reikia mažiausiai 4 dienas sportuoti po pusantros rimtos valandos sportu. Ir aš jau dabar esu labai patenkinęs, jeigu aš nuvažiuoju kokį užsakymą striptizą šaukti, šiau matau, kad moterys yra patenkintos, jau kūną, aišku, jį reikia dar tobulinti, išdirbti. Bet jau yra tai daug geresnis rezultatas, nei kad buvo prieš asmeninį trenerį, paimant jo privačias pamokas. Taigi, tos mano dvi investicijos, dar viena investicija buvo, pirkau iš Amerikos webinarą, kaip parduoti telefonu. Jo, aš investavau žinias, nes skambina daug. Aš nei su vienu įrankiu gyvenime tiek neuždirbau, kaip su telefonu. Ir man pradėjo rezultatai kilt, naudojant telefoną, kai aš turėjau trenerį asmeninį, kuris mane būtent kaučino. Po to aš paėmiau tų trenerių dar tą webinarą. Ir ten patieki, ten doleriais jau vyrai kainuoja, nebe eurais ar litais. Na, aišku, doleris dar mažiau nei euras, bet iš esmės pati turtingesnė šalis yra ir nei Lietuva ir nėra lengva per save perlipti ir investuoti tuos pinigus ir patiekit manim, aš daug naudoju savo tokių kaip perlipimo per save technikų, tarkim, ar man reikia šito webinaro kaip parduoti telefonu, ar nereikia, kainuoja tokia pinigų suma. Gerai, paimam lapą. Padalinam jį į dvi dalis, vienoje pusėje surašom, kas bus ateity po šiuo produktų nusipirkimu, kokią man naudą atneš ir kokia bus nauda, jeigu aš tuos pinigus laikysiu pas save, jūs neinvestuosiu, tiesiog kiek gulės, tarkim, kažkur.
Ir po to aš supildžiau, ne, aš mokėsiu su klientais geriau bendrauti, aš mokėsiu juos geriau išklausyti, aš mokėsiu nustatyti jų greitai poreikius, aš mokėsiu greitai reaguoti, jiems pasiūlyti tai, ko reikia, aš mokėsiu apeiti jų baimės, kodėl jie neperka, aš mokėsiu aiškinti, kodėl jie neperka, aš mokėsiu jiems pasiūlyti kitką, aš mokėsiu nuvesti pardavimą iki pilno pardavimo, kada būtų pervesti pinigai. Blemba. Tai yra daug geriau. Aš išmoksiu ryte atsikėlus iš kart paimti dirbtus telefonus, skambinti, nebijoti. Aš išmoksiu daryti šaltus skambučius, karštus skambučius, nu ir taip toliau. Taigi daug daugiau. O dabar, aha, guli tie pinigai, stačiai, guli, infliacija nuvertėja.